Mėly kolegos, žiūrovai, tikrai džiaugiamės, kad galim trumpai pristatyti savo tyrimus, savo tyrimų rezultatus. Bet pirmiausia, noriu akcentuoti, kad turbūt daugelį žinote, kad Lietuva priklauso labai nedideliai grupiai valstybių, kuriuose piliečiams, jeigu neturi jie didelio turto ir neturi pajamų, jiems mokama finansinė parama. Tokių šalių pasaulyje tikrai nėra daug, pirmiausia, tai aišku, turi Europos Sąjungos šalis. Tai vat toks yra labai didelis pranašumas demokratinių Europos Sąjungos šalių. Tačiau Lietuvoje tokia nuostata, šita nuostata, kad mažiau turtingiams gyventojams mokama finansinė parama, jinai nėra dažnai palaikoma. Faktiškai vyriausybė dažnai yra kaltinama, kad pinigai mokami tinginiams. Tai va, mūsų tyrimas kaip tik ir skirtas tam, kad šiek tiek pažiūrėti į tą problemą iš arčiau ir įvertinti, kiek čia yra tiesos, ar tikrai vyriausybė švaisto pinigus ir moka, reiškia, jos tinginiams, ar yra rimtesnių problemų ir tikrai ta nuostata, ta pakankamai demokratinė, aš sakyčiau, brandžios visuomenės nuostata, kad remti silpnesnius visuomenės narius yra pagrįsta ir visai efektyviai taikoma Lietuvoje. Tai vat maždaug taip trumpai, apie ką mes kalbėsim. O šiandien pristatom jums tyrimą, kuris buvo organizuotas Vilniaus universitete ir čia mes trumpai informuojam, kad jis buvo finansuojamas Europos Sąjungos fondų lėšomis, tarpininkaujant Lietuvos mokslo tarybai. Ir šitą projektą vykdė grupė mokslininkų. Vadovas buvo profesorius daktaras Romas Lazutka. Taip pat dalyvavo profesorių daktarė Rita Remeikienė bei Ligita Gasparienė. Aš, jūsų tarnas, Boguslavas Gruževskis ir mano kolegė Žeimantė Straševičiūtė. Tai faktiškai mes aptarsim pakankamai didelį tokį ratą klausimų. Jų yra 6, aišku, mes pasistengsim tą padaryti trumpai, kad liktų jums kantrybė dar pažiūrėti iki galo. Taigi pradžioj labai trumpai pristatysim lygių galimybių bendrą vaizdą Lietuvoj, bet tikrai labai trumpai, kadangi čia galėtų būti atskiras pranešimas. Po to aptarsim pagrindinius socialinės paramos gavėjų klausimus, per problemų prizmę. Atitinkamai aptarsim pagrindinius mitus, taip, kurie yra socialinės paramos sistemoje. Aš manau, tikrai gal kai kurie aktualūs ir jums. Na ir po to jau kalbėsim daugiau apie politikos klausimus, tai yra užimtumo ir aktyvinimo politikos svarbą. Trumpai pristatysim šitos fenomenus bei nedirbančių socialinės paramos gavėjo apklausos rezultatus. Mes specialiai atlikom apklausas pažiūrėti, kaip iš vidaus atrodo šitą problemą. Ir užbaigsim savo pristatymą užimtumo didinimo programų pristatymų, labai trumpai jos paminėsim, paprasčiausiai parodysim, kad Lietuvos vyriausybė, savivaldybės bando efektyviai tos visus klausimus spręsti. Taigi pradedam nuo pirmo klausimo, laiko turim nedaug ir pradėsim nuo statistikos. Aš dar šiek tiek grįžtant atgal, prie komandos taip pat buvo daktarė Sandra Krutulienė papildant. Taip pat norėčiau šiek tiek aptarti patį pavadinimą ir apie tai, kokią įžangą profesorius Boguslavas ką tik kalbėjo. Tai mūsų pavadinimas, tas eik dirbti rankas kojas, turi labai siejasi su tuo, kad atrodo, kad tai yra pinigų švaistimas tinginiams ir veltėdžiams ir tarsi nuleidžiant ir iki jų lygmens, tai suformuojant individualią problemą. Dėl to būtent, ką mes slėpiam po šito pavadinimu, tai vat dabar ir aptariu. Grįžtant prie statistikos. Tai yra tas pirmasis klausimas, apie kurį mes kalbame. Tai, kaip matote, yra pavadinta lygių galimybių iliuzija Lietuvoje. Kodėl iliuzija? Gini koeficientas tai yra ekonominis rodiklis, kuris atspindi pajamų nelygybę tarp šalies gyventojų, leidžia mums kvestionuoti arba kelti klausimus ir įsivertinti situaciją Lietuvoje, žvelgiant iš Europos Sąjungos perspektyvos. Tai kaip matote, pateiktame grafike, tai Lietuva 2022 metais yra antroji po Bulgarijos ir jos procentinė išraiška Gini koeficientų yra 36,2%. Tai rodo, kad pajamų nelygybė Lietuvoje yra gana didelė.
Ir ką aš norėčiau čia atkreipti dėmesį, kad pagrindinis dalykas, kad pajamos, kurios yra uždirbamos, ne visi turi lygias galimybės dalyvauti ir užsidirbti, ir tai nerodo tam tikro sąžiningumo. Nes labai dažnai yra girdima vėl tas individualus lygmuo, kad tu eik dirbk ir tu pasieksi ir turėsi daugiau pajamų lyginant su kitomis grupėmis. Bet dabartinėje santvarkoje ne visi turi lygias galimybės dalyvauti ir užsidirbti. Ir čia ir kyla tas toks, sakyčiau, nesažiningumo arba neteisingumo aspektas, apie kurį tu jau pakalbėsiu ir plačiau. Kita skaidė, ar ne, yra stojimo į aukštąsias mokyklas teritorinė nelygybė. Čia yra vienas iš aspektų, kur norėjau parodyti, kur yra ta nelygybė. Žinoma, kad ji yra ir daugiau sričių, tačiau šiuo metu pateikiu būtent per švietimo prizmę. Kaip matote, yra tamsesnė spalva žemėlapyje ir tai rodo, kad 2022 metais iš jų, kur yra tos tamsesnės spalvos, iš jų savivaldybių daugiau stojančiųjų buvo į Lietuvos aukštąsias mokyklas. Tai rodo gyvenamosios vietos įtaką tam, ar ir kiek bus stojančių į Lietuvos aukštąsias mokyklas. Kitas, tai iliustruojantis dalykas, yra apie valstybės finansuojamas vietas ir vidutinius balus. Kaip matote, iš didžiųjų Lietuvos miestų į valstybės finansuojamas vietas ten abiturientai turėjo didžiausią stojamąjį balą. Ir tai irgi rodo, kad gyvenamoji vieta lemia arba daro įtaką tam, koks bus stojančiojo balas. Vienas mėgstamiausių, perinant toliau, tai yra apie veiksnius. Ir ar ne čia jau plačiau apie tai šnekant, nes stojimas į aukštąsias mokyklas ir švietimas bei pajamų nelygybė mums yra tam tikri rodikliai arba indikatoriai. Bet kokia yra pagrindinė mintis apie tai, kad aplinka ir tiek globali, tiek mūsų artimesnė aplinka labai didelė dalimi lemia to, kokia bus ir yra mūsų ekonominė ir socialinė padėtis. Matote paveiksliukų, taip pat yra vienas įdėtas ir paliktas tritaškis, nes šis sąrašas tikrai yra nebaigtinis. Apie tai, kas daro įtaką ir kokie veiksniai lemia mūsų socialinę ir ekonominę padėtį. Pradedant nuo šeimos, tos pačios gyvenamosios vietos, apie ką netgi konkrečiai prieš tai kalbėjau, mokyklos, aplinkos ir, na čia nupišti žmogeliukai, bet nebūtinai aplinka yra tik tai draugai, tai yra ir bendruomenės įvairios. Policy, po šiuo paveiksliuku aš asmeniškai sutalpinau labai daug, nes tai yra ir įvairios saugumo garantijos. Taip pat tai yra prieinamos arba neprieinamos paslaugos, tokios kaip švietimas, sveikatos paslaugos. Taip pat įvairūs globalūs procesai, pavyzdžiui, kaip karas Ukrainoje, kuris vyksta, kaip tai lemia ne tik ekonomiškai, bet ir socialiai, ir netgi ir ne psichologiškai. Medijos, kas dažnai labai būna iš tikrųjų nuvertinamos, sakyčiau, arba žvelgiant pro mano prizmę, dažnai neįvertinamas jų svoris pilnas. Kaip jos formuoja ir iš tikrųjų lemia padėtį. Bei, žinoma, ekonominiai procesai tokie kaip darbo rinkos įvairūs ciklai ar ekonominiai sviravimai. Ką dar norėčiau papildyti? Taip, aš dar noriu atkreipti dėmesį, vat, mėly kolegos, kad jūs suprastumėte, ant kiek yra kompleksinis klausimas, vat, skurdas arba nelygybė. Dažnai nelygybė, ypač vat, Lietuvoje taip yra priimta, kad jinai kaip toks pasyvus veiksnys. Nu, kad mažiau veikia, toliau mažiau turi. Taip, mažiau stengiasi, mažiau turi. O mes norime parodyti, kad nėra taip paprasta. Jau pas faktas, kad žmogus gyvena, pavyzdžiui, Zarasų rajone, ir dirba labai stengiasi, gal dirba dviejose vietose, turi savo verslą, stengiasi, važiuoja, veža vaikus, reiškia, būrelius ir panašiai. Ir gali būti, kad vis tiek rezultatai bus silpnesni, kadangi fiziškai ir pasirašymas mokykloje gali būti nepakankamas ir visi kiti veiksniai. Tai mes norim parodyti, kad taip, aišku, nieks nenuima atsakomybės nuo žmogaus, bet norim, kad suvokti, ypač jeigu kokie nors politikai, savivaldybių darbuotojai yra tarp žiūrovų, kad jūs matytumėt, ant kiek sudėtinga, ant kiek reikia išmanyti, reiškia, socialinės apsaugos principus ir aplamai gyvenimo kompleksiškumo principus, kad efektyviai užtikrinti kiekvienam piliečiui tai, kas jam priklauso, net pagal, reiškia, teisės normos pagal konstituciją, ne? Tai dabar irgi, nu nežinau, gal kiek ta laida greit pasirodys, bet tikimės, kad jinai turės naudą jums, kuomet dalyvausite rinkimuose. Kad žiūrėtumėte į žmonės, kad tikrai, nu mes labai matom, kad labai trūksta išmanimo.
Taip, neblogai mūsų politikai išmano ekonominius dalykus ir tikrai pas mus ekonominiai pokyčiai pakankamai laimingai sprendžiami, bet kas liečia socialinę dimensiją, visų to, ką mes sukūrėm kaip ekonominė sistema, nu labai mus nuvylė. Ir tą, ką mes jums parodėm, reiškia, kad tikrai esam nu antroji vietoje faktiškai, bet tai yra iš galo, tai yra rodikliai, nelygybės rodikliai yra vieni iš blogiausių Lietuvoje. Lietuvoje, kurioje BVP taip gerai augo, Lietuvoje, kurioje pastoviai jau 12 metų, 15 metų reguliariai augo darbo užmokestis. Ir faktiškai vis didėja ir tas bendras nelygybės lygis. Tai aš tikrai prašau, pamatykite ir supraskite, ant kiek reikia politikų išmanančių, ypač socialinę politiką, socialinės apsaugos sferą, kad mes užtikrinome harmoningus santykius, iš kurių kyla ir patriotiškumas, ir patrauklumas, ir investicinis patrauklumas iš to kyla. Tai tikrai, nu, todėl stengiamės jums parodyti, reiškia, giliausiai tiek tos protus, jau dabar perėsim turbūt į labai dėkoju, labai, labai įdomiai papildyti, ir aš taip pat iš savo prizmės norėčiau papildyti, kad ar atkreipėte dėmesį, kiek dažnai politikai savo prisistatymuose arba reklamuose kalba apie socialinius reikalus, kad ir kokie tai būtų. Pradedant ypač, ar aš tikriausiai nesu girdėjus, kad kalbėtų apie socialinės paslaugas, apie nedarbo išmokas, nu, jeigu mes nekalbame apie trumpinimą ir mažinimą, apie kompleksinį požiūrį, tai labai dažnai prisistatymuose šie dalykai būna tarsi ignoruojami. Galbūt apie švietimą dar galima išgirsti, bet ir tai referuojant, kad kuo bus labiau išsimokslinę žmonės, tuo labiau ekonominį pelną gamins, tuo labiau mūsų valstybė augs. Bet o apie kompensacinius įvairius mechanizmus, apie lygių galimybių ėjimą link to, kažkaip atrodo, kad trūksta kalbos link to. Ir kadangi konkrečius pavyzdžius paminėjome, tai aš irgi paminėsiu apie tai, kad Zarasai buvo paminėti, ar ne, nes skaidrėje matoma, kad tai yra viena iš šviesesnių spalvų, tai reiškia, kad iš ten mažiau abiturientų stoja Lietuvos aukštasis mokyklas. Paprastas pavyzdys yra, ir dar dabar kažkodėl yra ši problema neišspręsta, kad yra neformalus ugdymas ir jis dažnai vyksta po pamokų. Tačiau žmonės, kurie yra moksleiviai, kurie gyvena toliau, jie dažnai net neturi galimybių jame dalyvauti, nes niekas jų nenuveš, netveš ir jie negalės parsirasti namo tada, kada reikia. Tai kartais tai yra tokios akivaizdžios ir paprastos problemos, bet žiūrint kompleksiškiau, o kaip tai toliau paveikia? Galbūt tas vaikas nedalyvavo ir mes neaugdėm kažkokių jo savybių, tada jis ima tai, kas jam yra arčiau, kuris jis turi galimybių. Tai turiu meni, kad mes prarandam, čia ekonominiais jau terminais, tai ir tą potencialą, bet iš kitos pusės, man atrodo, kad jis turi ir teisę tame dalyvauti, kuri jam nėra užtikrinama. Taip, dabar, manau, galime toliau pereiti. Konkrečiai apie skurdą patiriančius asmenys mes šiandien kalbėsime ir kur atlikome konkrečiai kokią srityje tyrimą, tai yra apie nedirbančius ir socialinę pašalpą gaunančius asmenys. Suprantant ir detalizuojant, kokia tai yra grupė, tai yra Lietuvoje registruoti bedarbiai, iš jų 65 tūkstančiai, kurie gauna socialinę pašalpą, ir iš tų 65 tūkstančių 26 tūkstančiai yra ir socialinę pašalpą gaunantis, ir bedarbiai. Tai reiškia, kad jie yra galintis dirbti arba besiruošiantis darbo rinkai. Tai mes kalbam apie 26 tūkstančius asmenų. Kodėl taip išskyriam tuos skaičius ir sakyčiau vat, per kiekybinę prizmę? Dėl to, kad tai yra susijęs su visuomenės reakcija į šią grupę. Dažnai tenka girdėti, ir net ne tik girdėti, bet pastebėti ir medijose, tiek kalbant su mokslininkais, tiesiog jie tai kitaip suformuluoja, apie tai, kad kyla dėl jų baimė ir dėl ko kyla, nes tie asmenys, kurie nedirba ir gauna socialinę pašalpą, yra laikomi kaip netinkami arba kaip deviantai. Lyg jie kėsintųsi į mūsų normas, na, norma, tarkim, yra dirbti. Ir kai medijos tam skiria labai daug dėmesio, drįšiau teikti net interpretuodami iškraipo vaizdą, kad visi iš jų geria, visi iš jų yra tinginiai ir leisdami savo tokias išvadas, tada sukyla ekspertai, politikai, verslininkai, kitos visuomenės grupės ir jos sako, kągi darom, čia yra tokio dydžio, tokio masto problema ir ieško sprendimo būdų. Ir dažnai iš tos baimės arba iš to iškreiptumo reakcija būna neadekvati, jinai būna per didelė arba kartais norint problemą spręsti, su ją prasilenkia, galima sakyti. Tai va dėl to tie 26 tūkstančiai kiekybiškai buvo įvardinti, nes kartais skaitant medijas atrodo, kad jų yra žymiai didesni skaičiai.
Taip, ir čia, manau, yra susijęs su aktyvinimo politika, nes ta neproporcinga reakcija, kaip minėjau, labai dažnai yra susijusi su to, kad taigi jūs eikite dirbti, kas jums, kodėl jūs tingite, kame problemos. Taip, taigi mes atkreipėm dėmesį, kad ne visi socialinės paramos gavėjai gali dirbti, taip, kai kurie iš anksto arba turi negalę, taip, ar turi kažkokius įsipareigojimus, prižiūri vaikus, taigi sakau, tam tik yra dalys, taip, ir kaip matote, žymiai mažesnė negu tos dvi prieš tai nurodytos, reiškia, žymantis grupės. Na gerai, tai dabar, mėly kolegos, perinam jau prie tos realios politikos ir matote, į pirmą vietą mes iškeliam kaip tik aktyvinimą, taip, aktyvinimas, kuris turėtų padėti įdarbinti tos asmenys. Tai dabar pirmiausia noriu, kad susimastytumėt. Vat jeigu jūs, nu, tikrai mes, kurie turim pajamas, taip, mes mokam mokesčius, tai galima sakyti, esam turtingesni ir padedam tiems mažiau turtingiams, mažiau pasiturintiems. Tai iš tikrųjų pasirodo, kad mes padedam ne jiems, mes iš tikrųjų padedam patys savo. Tokiu būdu, perskirstydami jiems dalį savo turto, nu, per mokesčius, taip, valstybės pagalba, faktiškai mes save apsaugom nuo nusikalstamumo, mes save apsaugom nuo socialinės deprivacijos, elgesi netitinkamo ir panašiai. Ir faktiškai mes save apsaugom nuo neefektyvaus žmogiškų išteklių panaudojimų. Kadangi mes padedam jiems, kad jie būtų aktyvesni, kad jie grįžtų į darbo rinką, kad jie dirbtų taip kaip mes, kad jie kurtų nacionalinį turtą taip kaip mes, tie, kurie, nusakykim, turtingesni. Taigi faktiškai jau pati nuostata, kad mes maitinam tos viltėdžius, yra neteisinga. Mes apsaugom save nuo neigiamo pasiekmių, kadangi jie lieka žmonėmis. Ir jeigu lieka sistemai tarp mūsų, jie turės tada kažką vokti arba kažką nusikalti. Paprasčiausiai jie nori gyventi taip kaip mes. Visi mes panašiai norim gyventi. Paprasčiausiai mes nesudarom tinkamų sąlygų visiems ir, pavyzdžiui, stumėm žmonės į tam tikrą nusikalstamą erdvę. Aš taip pat norėčiau šioje vietoje papildyti, kad taip, ar net čia, sakyčiau, gali net suinterpretuoti žiūrovai kaip tam tikrą net tokį egoistinį aspektą. Ir tada iš kitos dar pusės žiūrint, tai yra svarbu ir dėl to, kad jeigu ne, ir grįžtų prie to, apie ką tik kalbėjau, kad jeigu yra sudaromos galimybės ne visiems, taip pat turėti, kad būtų atidarytos durys, tai yra paslaugom, pinigams, darbo pasiūlymams ir taip toliau, tai rodo tam tikrą neteisingumą, kodėl kitam yra daugiau suteikiama galimybių ir kitam ne. Ir kartais dėl tokių dalykų kaip teleloto bilietas, tai yra kokio šeimoje gimiau, ar mokykla, ar kiti tie veiksniai. Tu nori pasakyti, kad taip, tai ką jūs sakot, ir liečia ir mus, tačiau iš esmės pats principas yra neteisingas, kai yra ne visiems suteikiamos lygios galimybės. Nu, tai nereikia sakau, kadangi jos nesuteikiamas, tai reikia kažką dar padaryti papildomai, kad padėti tiems, kuriems, nu, nepavyko padėti, nu, pirmam etape, galima sakyti. Taip, kadangi buvo nepilna šeima, vaikas turi gal kažkokią negalę, tai aišku, jį reikia investuoti daugiau ir tai joks nėra neprabangos klausimas, tai žmogiškumo klausimas. Tai aš tik tak noriu akcentuoti, kad tikrai ES tos nuostatos, tai yra tikrai brandžios socialinės pozicijos nuostatos. Mažai tu, mėly kolegos, faktiškai, jeigu mes kalbam apie šiuolaikinę socialinę politiką, kalbam apie šiuolaikinį, tai kalbu 21 amžiuje, tai realiai socialinė parama, aplamai ta pasivyti socialinė išmoka, jinai turi būti suvokiama kaip pirmas žingsnis. Ir pas mes Lietuvoje faktiškai daugelis rytų centrinės Europos šalių atsilieka šitoj srity, mes traktuojam, kad vat, mes suteikiam pagalbą, mes nesuteikiam pagalbos. Išmokos išmokėjimas yra tik pirmas žingsnis. Mes išmokėjam išmoką ir tada iš paskos turi eiti visas paketas paslaugų. Tokiu būdu tas aktyvinimas, tai yra faktiškai jau seniai, nuo 2005 metų Europos komisijoje pripažintas kaip pagrindinis socialinės apsaugos politikos elementas. Aktyvinimas, o ne rėmimas. Rėmimas tai 20 amžius, jau baigėsi, žiūrėkite, jau 30-tis tai pasibaigs. O mes dar vis kalbam apie gerovės valstybę kaip aukštesnė pensija. Ne pensija yra gerovės valstybės, o pilnaverčio gyvenimo išraiška. Taip? Ne aukštesnė pensija. Kas iš to aukštesnė pensija, jeigu žmogus gyvena penktam aukštį, negali išeiti į lauką. Nu tai ką jam ten pensija didesnė padės? O paslauga jam daug padės. Tokiu būdu gerai, nelabai neįsiplečiant, norim akcentuoti, kad faktiškai išmokėjus paramą tam tikrus pinigus, taip, turim būtinai žinoti, žiūrėti, kaip realiai gyvena žmogus, kaip realiai gyvena šeima ir kokios paslaugos galėtų padėti grįžti į pilnavertį gyvenimą, į savarankišką pilnavertį gyvenimą. Aišku, pagrindinis to garantas yra užimtumas. Tai galimybė dirbti, užsidirbti, daryti įtaką savo pajamoms ir savo galimybėms. Bet mes dar norim atkreipti jūsų dėmesį,
kad faktiškai darbas yra žymiai daugiau negu tik pajamos. Taip, Lietuvoje ir daugelio faktiškai ES šalių, rinkos ekonomikos šalyse, mes atpažįstam pirmiausia darbą kaip pajamos. Po to šiek tiek atpažįstam kaip karjerą, bet realiai darbas turi tą aukštesnį egzistencinę vertę. Iš tikrųjų, darbas daro žmogų. Darbas yra pilnaverčio gyvenimo išraiška. Nu, sakau, čia galėtų būti atskiras, reiškia, pranešimas, atskira tema, bet nepamirškim, kad tokiu būdu gražinant žmogų į darbą, ypač tą pažeidžiamą, kaip čia Žymantė sakė, gal su kokio priklausomybė, gal šiek tiek piknaudžiaujančių alkoholio, ar jau pripratusi prie narkotikų, vis tiek jis lieka žmogumi. Taip, taip, absoliučiai, absoliučiai mažu, bet sakau, net ta žmogus, jis taip pat per darbą, per pirmą vertį, reiškia funkcionavimą savarankišką, jam gražinamas žmogiškumo erdvė. Ir tokiu būdu nepamirškim, kad mes faktiškai tokiu būdu ne tik ekonominius klausimus sprendžiam, kurie yra pagrindas dažniausiai, nuo ko mes ir pradėjom faktiškai savo pasisakymą, bet pirmiausiai čia yra, kalbam bibliotikoje, tai tikrai turim nepamiršti, kad yra aukščiausia žmogiškumo forma, pilnavertis darbas, kolektyvinis darbas, tokiu būdu aišku, be darbo faktiškai sunku tikėtis pilnaverčio žmogaus gyvenimo. Tai mes norim tik šitą akcentuoti, kadangi toliau mes kalbėsim apie kitus dalykus. Čia, kaip matote, kad darbas visada, šita schema tai yra paimta iš Harvardo universiteto, jinai buvo pateikta kaip socialinio lifto, taip socialinio judėjimo, socialinio judumo, reiškia pagrindas. Ir darbas faktiškai sudaro to socialinio judumo, kad iš, nu, iš žemesnės, pavyzdžiui, socialinės klasės, nu, klasė mes nelabai ES naudojame tas kategorijas, bet kad žmogus per darbą vis dar galėtų kilti, galėtų užimti aukščiausią socialinę poziciją, taip, ir pagal pajamas, ir pagal savo vietą visuomenį, savo pripažinimą, taip, ir tokiu būdu realiai aišku darbas vat, per tos veiksnius, kurios čia pristatom jums šitoje schemutėje, jūs matote, kad pirmiausia žmogus ir pasireiškia kaip pilnavertis individas. Ir visi šitie veiksniai, ir žinios, ir įgūdžiai, santykiai, visa tai kaip tik ir padeda žmogui ir savo vertę sustiprinti, ir atitinkamai tobulėti, kalbant apie bendrą savo vietą visuomenėje. Ar galiu šiek tiek į diskusiją? Taip, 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 tai gal aš jau mano punktas, gal jau ir... Tai yra, kaip mes minėjom, grupė, kuri yra nepažeidžiama. Jeigu ši grupė įsidarbina ir tas darbas yra nekvalifikuotas ir pasitaiko neretai praktikoje, kad yra sunku kilti karjeros laiptais ir žinant visą jo kontekstą net ne tik tai darbe, bet visą aplinką ir tai, kaip jis ateikia iš tos sistemos, arba kaip jisai gali išvelgti darbo prasme ir kodėl tada tas žmogus turėtų ne tik tai traktuoti kaip materialinę gerovę, jeigu jis jaučiasi darbė išnaudojamas, jeigu jisai darbė ateina atidirbti, bet tai yra tik tiek. Žiūri į tai tiesiog kaip į išgyvenimo momentą, ko iš jo reikalauja sistema. Ne, kalbos neržykit, bet mes turim netoleruoti tokių santykių, tai netoleruoti, faktiškai yra pažeidžiami, aš minimaliai tai pažeidžiamos teisinės normos. Ir toks žmogus, jeigu jis jaučia tokią atmosferą darbo vietoje, turėtų pranešti valstybinį darbo inspekciją minimum. Minimum pranešti valstybinį darbo inspekciją, o maksimum paprasčiausiai palikti tokią darbo vietą. Ir užimtumo tarnyboje yra žinoma nemažai darbdavių, Lietuvos darbdavių, kur darbo vietos neužimamas po porą metų. Nors aplink yra aukštas nedarbas, niek nenori pas jos įsidarbinti. Tai iš nors pusės taip veikia rinka, čia yra rinkos galia. Kad tokie reiškia nepatraukus darbdaviai paprastai yra matomi ir paprastai jie praranda konkurencingumą, jie praranda reiškia išteklius. Bet iš kitos pusės, aišku, turėtų būti aktyvesnė ir valstybės pozicija. Ir jeigu ten yra tokie santykiai, reiškia yra kažkoks mobingas, netinkamai mokama atlyginimai, tai antras punktas yra valstybinė darbo inspekcija. Trečias punktas, ir šiandien jis yra svarbiausias, tai yra paprasčiausiai profesinės sąjungos, darbo tarybos ir jiems suteikos labai didelės galios. Pirmiausia, vėlgi Europos komisija rekomenduoja, kad visur būtų, taip ir veiktų, bet patys žmonės, o tik mes turime mokyti solidarumo. Šitas veiknis, kuris yra stipriausias, lengviausiai prieimas Lietuvoje, kad tokių darbo vietų nebūtų, faktiškai mažiausiai panaudojamas. Mes patys nededam jokių pastangų, kad mums būtų geriau. Mes vis norim, kad išspręstų kažkas, savivaldybė, valstybė ar kažkokie mokslininkai. Taip nebus. Tai yra mūsų pačių veikla ir tie įrankiai yra atiduoti į mūsų rankas. Jūs nekuriat profsąjungų, nesusirenkat į darbo tarybos posėdžius, o kažkas turėtų spręsti. Tai tas žmogus, kuris norėtų spręsti, vienas iš jūsų aktyvesnis, jis irgi susaro savo gyvenimą. Jis vieną kartą pasiūlo, kitą kartą pasiūlo, niekas nenori ateiti, reiškia, dalyvauti rinkimuose. Ir tokiu būdu mes skundžiamės, kad kažkas mus išnaudoja. Išnaudoja tada, kadangi mes pasyvus.
O gamta tokia yra, gamta yra, jeigu galima išnaudoti, bus jį išnaudojama. Aš jums tikrai pritariu, bet apie mūsų grupę, apie skurdą patiriančius asmenis, ar žmonės turi įgūdžių ir ar juos ten įleidžia kalbėti ir kelti problemas ir ar juos išklauso ir ar jie turi įgūdžių teikti darbo ginčių komisijai tam tikrą formą, eiti per visą procesą, čia reikia tiek tikriausiai tam tikro supratimo apie sistemą, tiek ir psichologinių jėgų, nes ar ne, jeigu aš ten prieš vadovą, prieš vadybininką ar prieš kažką. Ir kai mes kalbam apie žmonės, kurie dažnai ir stokoja tokių įgūdžių arba stiprybės, tai yra sunku iš viso pasitikėti ir eiti per tą oficialią, sakyčiau, sistemą. Ne, vėl žiūrėjau, aš gal labai kaip šitą klausimą, bet aš apsūdžiai pritariu jums, todėl labai svarbu, nes pabaigui pasakysim labai trumpai, kad kaip tik labai didelį ryškią naudą čia turi nevyriausybinės organizacijos, kurios atstovauja tokių žmonių interesus, padeda jiems, ugdo jų sąmoningumą, taip jūs absoliučiai teisi. Jie aplamai nelanko jokių institucijų, nors jiems priklauso pinigai, išmokos, jie net nesikreipė. Jie paprasčiausiai nusivylė ir taip yra normalu. Tai buvo, reiškia, įrodyta jau prieš antrą pasaulinį karą. Hanna Arendt, reiškia, tokie tyrimai puikiai parodė, kad ilgalaikis nedarbas ir skurdas faktiškai skatina apatiją. O Marksas teigia, kad skatina, reiškia, agresyvumą ir politinį sąmoningumą. Pasirodo, Hanna buvo teisi. Greičiau ir tą apatiją mes matom Lietuvoje. Tai absoliučiai pritariu, ko jūs sakot, vienas asmo tikrai to negali. Todėl iš vienos pusės turim padėti, bet iš kitos pusės, aš manau, tarp klausytojų yra žmonių sąmoningų. Tai mes turim didinti tą jautrumą, kad mes patys suprastume, kad tokie žmonės yra ir jie patys savimi nepasirūpins. Fiziškai nepasirūpins, tyrimai parodo, kad nepasirūpins. O jiems reikia pagalbos ir jie gali būti labai naudingi ir sau, ir mums visiems. Taip, siekti, žinoma, įgalinimo. Dabar pristatysiu tyrimus, kurie buvo atlikti. Tai vienas iš jų yra nedirbančių socialinės pašalpos gavėjų apklausa. Tai 2022 metais, balandžio ir gegužės mėnesiais, buvo apklausti 499 nedirbantys socialinės pašalpos gavėjai ir žemų pajamų gyventojai. Iš jų 450 buvo socialinės pašalpos gavėjai, kurie turėjo bedarbio statusą, tai buvo arba besirengiantis darbo rinkai, arba jau ieškantis. Jie buvo pasiekti pasitelkiant nevyriausybinės organizacijas. Ir dabar interpretuojant tolimesnius rezultatus, kuriuos pristatysiu, įvedu į kontekstą. Tai dauguma tyrimo dalyvių buvo iš kaimo vietovių, tai yra 42%, taip pat 31% iš 5 didžiausių miestų ir iš kitų miestų ir rajonų centrų buvo 27%. Nedarbo laikotarpis, tai dauguma, tai yra 53% tyrimo dalyvių nedirbo ilgiau nei 3 metus, o 82% nedirbo ilgiau nei metus. Ir socialinės pašalpos gavimo laikotarpis, tai yra 60% tyrimų dalyvių socialinę pašalpą gavo ilgiau nei metus. Taigi, ką jie atsakė? Nes mes jų klausėme, dėl kokių priežasčių jie neįsidarbina. Ir kaip matote, dešinėje yra pateikti procentai, kuo yra aukštesnis procentas, tuo yra aktualesnė nedarbo priežastis. Tai pirmoje vietoje yra kompleksinė problema apie tai, kad jų gyvenamoji vietoje nėra darbo, o kitur važiuoti į darbo vietas yra transporto susisiekimo problema. Antroje vietoje yra sveikatos problemos, bet neįgalumo nėra. Trečioje vietoje yra netitikimas specialybės profesijos pagal darbo pasiūlymus. Taip pat norėčiau atkreipti dėmesį į antstolius, tai yra penktoje vietoje 31% pagal aktualumą, apie tai, kad įsidarbinus labai didelę dalį atskaičiuotų antstoliai ir žmogui liktų per mažai pragyventi. Ką iš tikrųjų aš norėčiau atskleisti, rodydama šias priežastis, dėl to, kad referuoju į mūsų pirmą skaidrę ir į pradžią, apie tai, kad labai dažnai yra sakoma ir nuleidžiama, kad pats asmuo yra kaltas, kad jeigu jis tik tai norėtų įsidarbinti, yra tinginys, bet ką daryti, kai tavo vietovėj nėra darbų ir tau yra sunku susisiekti, nuvykti iki darbo vietų. Taip, galbūt sakysit, tai tegul organizuojasi, tegul bando turėti transporto priemonę, su kuria galėtų nuvažiuoti, tegul keičia specialybę arba profesiją. Bet kai yra mažai resursų ir kalbu ne tik tai apie pinigus, bet kalbu ir apie artimųjų palaikymą, apie normą arba nenormą ir požiūrį į darbą, apie nusivylimą sistema, kas yra suprantama, jeigu jau čia šioje vietoje galima identifikuoti kaip skurdą patiriantį asmenį, turime tam tikrą, nežinau, pyktį arba nusivylimą sistema, tai jam yra sunku pačiam
susiveikti, pačiam gauti pinigų, kad tą transporto priemonę įsigyti. Tada yra, vat, čia ir yra ta svarba, ką aš norėčiau iškomunikuoti, kad šioje vietoje valstybė galėtų padėti jam tą transportą ar ne organizuoti arba susiveikti ir taip žmogų įgalinti, jam tada bus lengviau ar ne įgyti savo pajamų, lengviau veikti labiau individualiai. Perinu prie mažiau aktualių priežasčių, kurias jie nurodė, tai yra tas, ką labai dažnai girdime apie priklausomybę, tai yra alkoholis, narkotikai, tai pažymėjo 19% tyrimo dalyvių. Nenoro dirbti, taip pat pažymėjo 7%. Kas dar yra svarbu šioje skaidrėje apie artimųjų priežiūrą? Ar tai būtų vaikas, ar tai būtų seni, ar su negale giminaičiai. Tai yra labai ir iš kitų tyrimų, tai yra labai svari priežastis dėl to, kad dažnai prasilenkia darbo laikas su įvairių įstaigų, tai yra tarkim darželių atsidarimo laiku. Ir žmogus atsiranda tam tikrose spastuose. Toliau perinant, taip ir užvadinta, ar ne, skaidrėtės ar mitas, noriu daug uždirbti, dėl to ir nedirbu, nes yra taip pat viešoje dvei kažkur sklaidanti nuomonė, požiūris apie tai, kad neišeina dirbti, nes labai daug noriu uždirbti. Ką mes gavome iš savo tyrimo rezultatų, tai kad tie, kurie nedirba iki metų, jie norėtų mažesnio atlyginimo į rankas, negu tie, kurie dirba virš metų. Kitaip tariant, kuo aš ilgiau nedirbu, tuo mano lūkesčiai mažėja atlyginimui. Ir kad dauguma sutiktų dirbti už 500 ar 1000, čia labai platus tas eurų intervalo atlyginimą, bet daugiausiai jų pateko į 7-900 eurų intervalą. Ir čia kalbam apie 2022 metų aktualius dydžius. Tada perinant prie to, kad jie ir taip gerai gyvena, jie yra viskuo aprūpinti, tai kamgi jiems išeiti dirbti ir kamgi jiems savarankiškai tuo pasirūpinti. Tai gavome, kad pajamos vienam asmeniui namų ūkyje siekia apie 200 eurų. Ir iš išmokų vidutiniškai vienam namų kanariui siekia suma 146 eurus, be išmokų 58 eurus. Pasidalinsiu mane labai nustebinusią ir svarbą parodančią apie šią sistemą skaičiais, kad kai suskirčiau, toj parodau kokias sritis į tai, kur yra gaunama iš valstybės ir ne iš valstybės, na tai ar artimųjų parama, ar tai atsitiktiniai nereguliarūs darbai. Ta suma, kad jeigu nebūtų valstybės, bet kokios formos paramos, jų dydis siektų 58 eurus. Būtent valstybės išmokų, kurios leidžia ar ne priartėti prie to 200, nes tada susideda iš ten, kurie turi ne valstybės ir iš ten, ką valstybė suteikia. Ar tik papildysiu minimaliai vienu momentu, kad įsivaizduotų mūsų žiūrovai, kad 200 eurų, taip, ant kiek tai ir maža suma, realiai jie gyvena per dieną turėdami 5-8 eurus, suprantat, vidutiniškai 7, tai kiek tai yra maža suma, kalbant apie gyvenimo lygį Lietuvoje. Taip, aišku, ir Afrikos šalys ten matuojama pagal 5 dolerių, reiškia, per dieną, ir tai jau matuojamas kaip ribinis skurdas, kraštutinis skurdas, labai gilus skurdas, taip. O mes čia faktiškai kalbam apie Europos Sąjungos valstybę, ir sumos, kaip matote, yra šiek tiek didesnis, bet aišku, jokių būdų negalima sakyti, kad jie visai gerai iš tų pajamų gyvena. Aišku, standartai mažesni, bet ar mus tenkina, mūsų piliečius tenkina, kad šalia žmonės, reiškia, gyvena tokiam žemam lygiai ir faktiškai to yra patenkinti. Tai mums yra kaip ir nupriekaištas, kad taip turim toleruoti, kad visi norėtų kažką tobulėti, norėtų turėti kažkokius kultūrinius poreikius ir panašiai. Tai faktiškai mūsų aplaidumo požymis, kad jie turi tenkintis tais 200-300 eurų. Taip, būtent, ar teisinga, kad jie yra tokioje padėtyje. Perinant prie jų pajamų šaltinių ir dydžių, tai nemažai ką tik pakomentavau. Ir čia galite matyti, nes norėjau pailiustruoti ir konkrečiai išskirti, kokie yra tie pajamų šaltiniai. Tai mūsų žinoma, kad tyrimo dalyvių pagrindinis pajamų šaltinis tai yra ta socialinė pašalpa, apie ką tik kalbėjau, kad jeigu ją nuėmus, tas vidurkis smarkiai žemėja ir tai rodo svarbą. Ir socialinė pašalpa, vidutinis dydis jos yra 189. Kitas vat, aspektas, gerai, jie gauna tokią sumą, o kaip yra su paslaugomis, kurias jie gauna papildomai, ar tas paketas nesusideda į didesnę sumą. Ir čia jums rodo kitas skaidrė, apie tai, kad negalėjo apmokėti arba negavo, ir kad ar tai yra vienkartinis atvejis, ar tai yra tendencija.
Ką atsakė patys tyrimo dalyviai? Tai kad du ir daugiau kartų, daugiau negu 25% tyrimo dalyvių negalėjo gražinti skolos, jeigu jie turi. Taip, tai antrą kartą šiame pristatyme skamba apie antstolius ir apie jų svorį, kad žmogaus tai labai nemotyvuoja, nes nuima labai didelę dalį ir jiems mažai lieka pragyventi ir dėl to jie ten kartais renkasi kitus kelius. Tada apie tai, kad negali nusipirkti daugiau negu 25% rūbų, du ir daugiau kartų, maisto negali nusipirkti du ir daugiau kartų, daugiau negu 20%, higienos priemonių daugiau negu 15%, ir čia ne tik tai ar ne nusipirkti, bet ir jų negauna. Tai vat, ką iš tikrųjų čia labai referuoju tai, ką tik profesorius minėjo, apie tai, kad mes ar ne Europos Sąjungoje ir vis dar gauname skaičius, kai negali apsirūpinti, nesakyčiau, egzistenciniais poreikiais, tai yra rūbai, maistas, higienos priemonės. Aišku, galima džiaugtis, kad tai nėra 100% apklaustųjų, bet du ir daugiau kartų virš 20 ar virš 15%, manau, kad čia yra labai riebus šauktukas. Dar aš tik tai papildysiu, mes atlikom su Caritas, Lietuvos Caritas organizacija tyrimus prieš 10 metų, pas jūs čia nepateko į šitą sąrašą, bet mes žiūrėjom į platesnį aspektą, reiškia, nepasiturinčių gyvenančių Lietuvos piliečių ir ten pastebėjome, kad žmonės, kurie turi mažas pajamas, net gal ir net gauna socialinės pašalpos, gal turi mažą pensiją, taip, ar mažą atlyginimą, tai mes pažiūrėjom plačiau šiek tiek, kur jie pirmiausia taupo. Jeigu turi nepakankam pajamų, negali patenkinti būtiniausių poreikių, kokiuose srityse jie labiausiai taupo. Tai pirmiausia taupo savo sveikatos sąskaitą, taip mažina išlaidas reiškia sveikatos apsaugai, tada antra mažina išlaidas švietimui, tame tarpe vaikų, jeigu turi vaikus, kadangi žiūrėjom skirtingas grupės, nu ir aišku, po to laisvalaikiui. Bet realiai tie trys veiksniai tai yra mūsų ateitis, kadangi sveikata, švietimas, kultūra tai yra kiekvieno mūsų ateitis. Aišku, jeigu yra vaikai, tai yra dar labiau ateitis, bet jeigu vyresnio amžiaus, pensinio amžiaus žmogaus vis tiek tai yra ateitis, kadangi jis negali pakankamai finansuoti savo sveikatos, tai aišku, jo gyvenimo trukmė bus mažesnė. Čia yra labai įdomu, nes tai rodo tam tikrą užburtą ratą. Nes jeigu mes nepatenkinam sveikatos, ar ne į vaikų švietimą neinvestuojam, tai kaip mes galim iš to išeiti iš šitos skurdo sistemos ir skurdo ratų? Kai mes vėl neturim resursų, kaip tai padaryti, čia kaip su tuo transportu. Neturi darbo, nes nėra transporto, transporto įsigyti, kodėl negali, nes neturi pinigų, nes nėra darbo. Ir visas ratas tarsi sukasi. Labai trumpai apie pagrindinius rezultatus, nes ką tik buvo pristatyta, tai kad aktualiausios įsidarbinimo kliūtis yra susijusios su veiksniais, kurie nepriklauso arba dalinai priklauso nuo pačio piniginės socialinės paramos gavėjo. Aktualiausia nedarbo priežastis, kaip minėjau, čia yra labiau nedidmiščių gyventojams, tai yra kaimų gyventojams, apie susiekimo problemą kartu su darbo vietų stokos problema. Taip pat lūkesčiai dėl atlyginimo mažėja, kai neįsidarbinimo laikotarpis didėja ir kad ar ne dėl prastos materialinės padėties, kad vidutinis pajamų dydis yra apie 200 eurų. Ir daugiau nei 20% respondentų, daugiau negu vieną kartą negalėjo susimokėti už maistą, nusipirkti rūbų arba gražinti skolos. Aha, nu taip. Ir mes, matote, mėly kolegos, ko yra svarbus mokslinis tyrimas? Mokslinis tyrimas yra svarbus to, kad jis bando įvertinti bet kokį procesą objektyviai. Taip? Todėl, jeigu jūs tyriat kažkokią problemą, jūs maksimaliai turit pažiūrėti ją iš visų galimų pozicijų. Taip? Kad paprasčiausiai objektyviai ją įvertinti, o nebūt šališkam. Taip? Ir dabar girdėjote, Žymantis plačiai pristatė pačių paramos gavėjų poziciją, nuostatas, taip, jų struktūrą, problemas ir panašiai. Bet mes sakom, o gerai, čia jų nuomonė. Dabar pažiūrėkime, ką kalba specialistai, kurie su jais dirba. Nu ir kadangi mums pirmiausiai rūpėjo vis dėlto jau užimtumas, kaip ir kalbėjom pradžioj, kad tai yra pagrindas pilnaverčio gyvenimo. Taip, kiekvieno iš mūsų pagrindas yra tinkamas užimtumas. Tai aišku, mes kreipiamės į užimtumo tarnybą ir į darbdavius. Pažiūrėti, o kaipgi kita pusė, kadangi jie sudaro pasiūlą ir paklausą, taip, tokiu būdu dvi medalio pusės. Ir mes bandėm atitinkamai pažiūrėti, ką ir kaip mato tas problemas. Va, žmonės, kurie dirba su jais ir kurie tas laisvas darbo vietas pasiūlo registruoja. Nu ir atlikom du tyrimus. Pirmą padarėm tokį struktūruotą interviu, taip, tai yra kokybinis tyrimas, kai susitinkama su žmogumis, su specialistais, su darbdaviais ir kalbama,
Tai daroma tam, kad įsiaiškinti, kokios yra problemos pagrindinės, kokie yra skirtumai, kad pažiūrėti, ko reikia klausti. Po to jau, kad tiksliai pataikyti į tas sritis, kur yra tam tikri prieštaravimai, tarp, reiškia, tos pačios srities specialistų. Na tai kai sužinom maždaug pagrindinės problemos ir mes tada organizuojam kiekybinį tyrimą, tai yra apklausiau daug žmonių, kad pažiūrėti, pasitikrinti, kuriegi akcentai, kurie argumentai, kurie atsakymai ir labiausiai paplyti. Taip mes ir padarėm, todėl, matote, yra vienas tyrimas tas, struktūruotas interviu 11 darbuotojų ir jau po to 285 reiškia tarpininkai, taip vadinami, užimtumo tarnybose, kurie betarpiškai dirba su žemesnės kvalifikacijos, reiškia, darbuotojais. Dažnai dirba su ilgalaikiais bedarbiais. Tai aišku, imam tos, reiškia, respondentus, kurie puikiai žino objektą, o ne tik turi bendrą nuomonį. Va. Nu ir tokiu būdu matote čia tokią sudėtingesnę schemą, parodyta, kaip pasiskirsto atsakymai. Tai pirmiausia, aišku, vėl matom, kad panašiai atsako ir užimtumo tarnybos darbuotojai, ir darbdaviai, kad aišku, viena iš pagrindinių problemų tai yra darbo vietos pasiekiamumo problema. Taip? Ir taip, tarp kitko, pažymi ir didesnių miestų irgi darbuotojai, kadangi dažnai tą tokį sunkiau pasiekiamą darbo vietą pažymi vyresnio amžiaus darbuotojai, darbuotojai su tam tikra negalė, kuriems ir miesto sąlygom jau didesni atstumai gali būti problema. Tada kitas atsakymas tai yra, vat, reikia sunkiai dirbti, tą sunkiai dirbti pažymėjo žmonės, kurie turi sveikatos problemų. Tai yra ta grupė žmonių, kuriems neįgalumas nėra įregistruotas, jie neturi neįgalumo, taip, bet jie turi problemų. Dažniausiai stuburo, žmonės, kurie dirbo fizinį darbą, kurie turi statybininko profesijas, jie dažnai negali jau dirbti pagal profesiją ir faktiškai rašo, kad va, tas sunkiai dirbti, tai jiems jau yra problema ir jiems siūloma vieta pagal profesiją, bet profesija tada pasireiškia, reiškia tie negalavimo elementai. Trečias lygmo tai yra specifiniai įgūdžiai. Pas mus, tikrai Lietuvoje labai silpna yra vyresnio amžiaus žmonių nuostata dėl perkvalifikavimo. Taip, mūsų rodikliai labai blogi, jeigu lygintumėt, jeigu pažiūrėtumėt suaugusiųjų mokymas, taip, adult education, tai pas mus jau 15-20 metų faktiškai vieni iš blogiausių rodiklių Europos Sąjungoje. Tai tikrai pas mus tas paplitimas, aišku, vėl čia galima sakyti akmo į švietimo sistemą, kadangi reikia pratinti jauną žmogų mokytis. Taip, čia visai kitaip šitą pagarbą ir tas suvokimas, faktiškai 21 amžius, nuolat reikia mokytis ir man reikia mokytis, aš profesorius, aišku, kolegijai, ačiū Dievui, gal baigs doktorantūrą, vis tiek turi turėti nuostatą, reikia nuolat mokytis, keisti temas, dabar dirba su neįgaliais arba su paramos gavėjais, po to gal vyresnio amžiaus žmonės, keičiasi visuomenė, visi turim galvoti ir pastoviai, gerai, bet Lietuvoje tas nėra labai yra paplitę. Ir tada, aišku, nelanksto darbo grafikai, tai dažnai pažymi moteris, kurie derina savo funkcijas šeimoj ir, reiškia, nori dirbti, bet, aišku, negali dirbti, pavyzdžiui, pamaininio darbo, dar ką nors, tai va, tokiu būdu šitie punktai jiems labiau yra aktualūs. Na ir apibendrinant, norim tik pažymėti, kad yra tokios trys pagrindinės laisvų darbo vietų neužpildymo priežastys, taip, tai yra žemas darbo užmokestis, tiesavo šito nepažymėjau prieš tai, kad faktiškai darbo vieta nėra patraukli. Ir tai yra problema liktai, kad ar tikrai yra nepatraukli, ar žmonės per daug nori? Taip, ir visada darbdaviai sako, kad ne, kad gerai siūlo, paprasčiausiai žmonės per daug nori, o žmonės dažnai pažymi, kad paprasčiausiai per mažai tų pinigų jam neapsimoka, kadangi reikia nuvažiuoti, reikia kažkiek išleisti ten pavalgyti, atitinkamai apsirengti, ir tai yra žymiai brangiau, negu paprasčiausiai žmonės leidžia laiką namuose. Tai faktiškai darbo užmokestis nepatrauklus, ne? Tada prastos darbo sąlygos, taip, nepatraukli darbo vieta ir darbo vietos ryškia pasiekiamumo klausimas. Tai vat, matot, realiai apie 70% priežasčių yra kaip ir objektyvios priežastys. Nors tam tikrą dalimį galima sakyti, kad jos yra ir subjektyvios. Na ir visai, einant į pabaigą, tai kągi galim daryti ir kaip čia galim tą klausimą spręsti, kaip matote, klausimas yra labai sudėtingas. Taip? Ir šitą skaidrį parodo, kad jis yra kompleksinis. Taip, yra kompleksinis ir viena institucija, ar užimtumo tarnyba, ar savivaldybė kokia bebūtų aktyvi, ar darbdavys, jeigu ten norėtų kažką super padaryti, faktiškai tai yra sunku, kadangi tai papildomos išlaidos ir problemos yra kompleksinės. Taip, jeigu reikia sveikatos, paramą kažkokią suteikti, reikia sudaryti sąlygas lankytis pas gydytoją, taip, užtikrinti kažkokias papildomas paslaugas, jam kažkokias terapijos sąlygas, ne, kad vis dėlto būtų jam ta fizinė galia atstatyta. Jeigu kažkokios permokymo galimybės gali būti suteiktos, tai pirmiausia reikia motivaciją suformuoti, taip, kad žmogus ateitų, kad patikėtų savimi, kad pradėtų lankyti kursus ir tikrai baigtų ir vienai ar taip galėtų atitinkamai judėti. Tai mes parodom, kad realiai mūsų tyrimai ir šitie, ir mes tokius panašius atlikom
prieš 7 ar 8 metus irgi tada socialinės apsaugos darbo ministerija kaip tik prašė tokių tyrimų ir mes parodėm, kad tikrai tas ilgalaikis nedarbas ir va, tas socialinės paramos gavėjų nedalyvavimas darbo rinkoje dažnai priklauso nuo objektyvių priežasčių. Ir mes daug ką galim padaryti. Tokiu būdu, jau prieš porą metų Lietuvoje mes turim labai gerą patirtį ir va, tai dabartinė vyriausybė aktyviai dirbo prie šito dokumento ir dar tobulino jį, tai yra užimtumo didinimo programos. Ir tos užimtumo didinimo programos jos numato kaip tik individualų darbą su socialinės paramos gavėjais ir ilgalaikiais bedarbiais. Tai yra to, ko reikia. Tai faktiškai šitoj sistemoje kaip tik susitinka, vat kaip aš rodžiau prieš tai, susitinka savivaldybė, taip, jų darbuotojai, jų kompetencijos, nevyriausybinės organizacijos, labai gerai, jeigu yra, jeigu įsitraukia tokį bendradarbiavimą, aišku, užimtumo tarnyba, verslo įmonės, nu ir atitinkamai švietimo bendruomenė ir panašiai. Tokiu būdu va, per tas užimtumo programas šiandien Lietuvoje galim aktyviai veikti, jeigu norim spręsti klausimus, kurios jums čia pristatė. Tai labai trumpai. Pirmiausia, tai yra numatyta, kad vietos valdžios lygmeniu, taip, visose savivaldybėse, sukurti specialius padalinius individualiam darbus ilgalaikiais bedarbiais. Taip, socialinės paramos gavėjais ir panašiai. Čia jau viską prioritetus nustato taryba. Savivaldybė gali keisti, reiškia, dizainą tokios tarnybos pagal savo poreikius, pagal savo darbuotojų kompetencijas. Antras lygmo, tai yra trišalis bendradarbiavimas. Taip, kad faktiškai, kaip ir minėjau, kuo daugiau institucijų įeitų į tą, reiškia, struktūrą ir padėtų specialistams, kurie yra, reiškia, tokioje tarnyboje atsakingi, vienai par kitaip integruoti ir greičiau spręsti klausimus tarp institucijų. Taip, kadangi sakau, viena institucija čia negali išspręsti, kad efektyviai padėti darbo ieškančiam žmogui. Ir, aišku, labai svarbus yra klausimas pinigai. Tai vėl, mano nuomonė, čia labai harmoningai padaryta, norėtųsi, kad visur būtų toks vat, principas korektiškas, kad iš vienos pusės yra valstybės pinigai, taip, socialinės apsaugos ir darbo ministerijos pinigai, taip, tai yra valstybės biudžeto lėšos, iš kitos pusės savivaldybių lėšos, jie jau skiria pinigus pagal savo galimybės, taip, gali labiau, gali mažiau, ir yra atidaryta galimybė, kad gali maksimaliai prisidėti vietos darbdaviai, jeigu mes kalbam apie darbdavius, kurie turi finansinį pajėgumą, taip, kuriam trūksta darbo išteklių, kurie mato kažkokias perspektyvas, ir atitinkamai nevyriausybinės organizacijos, ES fondai, gali būti ruošiami specialūs projektai, kad sustiprinti, reiškia, finansinę dalį tokio projekto, ne, ir daugiau žmonių įtraukti į tokių paslaugų teikimą. Ir čia jau paskutinė skaidrė tik rodo jums, am kiek yra sudėtingas klausimas, suprantate? Aišku, jau dabar gal neapsimoka kiekvieną punktą aptarti, kas žinote, kas dirbate gal prie šitų klausimų, ar gal susidomėjote, ar gal jauni žmonės, kurie rašysit gal mokslinius darbus ar referatus. Tai tikrai kiekvienas punktas yra čia mūsų apgalvotas, kuris tiesiogiai daro įtaką tokio socialinės paramos gavėjo integracijai. Kadangi, aišku, ne kiekvienam visko reikia, jie labai skirtingi. Mes tik sudėjom čia visus veiksnius, į kuriuos reikia atsižvelgti, į kuriuos reikia išmanyti žmogų, kuris nori padėti šiam momentui pasyviam socialinės paramos gavėjui. Jis iš principo nėra pasyvus. Paprasčiausiai, jei ko jis labiau pasyvus, nu, paprasčiausiai jam reikia daugiau paslaugų. Nu ir apibendrinant, mėly kolegos, mes ką norim pasakyti, kad aišku, nėra abejonių ir savo pranešimų mes nenorėjom paneigti, kad kiekvienas esame savo gyvenimo šeimininkas. Tai nėra ir tai niekad nepasikeis. Tikrai, nu, mūsų gyvenimas, ypač mūsų gyvenimo dizainas yra mūsų rankose, nepriklausom, kokia čia būtų aplinka. Taip, tai čia yra tiesa, to nepaneigsi. Tai čia iš kitos pusės, aha, taip. Kaip tik vat, iliustruojant, ką jūs sakot, kad taip, mes turime atsakomybę veikti, bet tam tikri rėmai, man bent jau šitą schemą padeda suvokti, tam tikri rėmai ir tam tikras kontekstas mūsų tą veikimo meniu apriboja arba formuoja. Tai tame meniu mes galime veikti ir bandyti, žodžiu, keisti, bet yra dalykų, kurie yra ir apspręsti. Tai labai dažnai, vat, aš bent jau labai dažnai susiduriu tiek iš mokslininkų, tiek viešoje erdvėje, kad apie tą gyvenimo šeimininką yra didžiausias svoris uždedamas ir taškas padedamas. Ir apie kitus veiksnius yra net nepagalvojama dažnai, ką mes šito pranešimo ir bandėme parodyti. Aha, bet teisingai, čia išeina iš mūsų pranešimo ribų, gal mes sitarsim su Vrublevskio biblioteka ir galėsim kažką papildomai padaryti atskai, kalbant apie va, tą nuostatą, kad tu esi gyvenimo šeimininkas. Ta nuostata negimsta, su ją gimsta 5-12 procentų, bet daugumai šitos nuostatos trūksta, ją reikia formuoti. Ir čia atsiranda nauja tas postmodernios mokyklos atsakomybė, kad šitą nuostatą vaikas turi išnešti
iš mokyklos, iš vidurinės mokyklos kartu su diplomu. Ir net šitą nuostatą yra svarbesnė, negu jo pažymiai diplome. Pažymiai viskas, jau palikit, pamirškit. Pažymiai svarbu, bet faktiškai praeitis. Šiandien yra svarbiausia motivacija. Ir tie, kurie turi pažymius, dažnai yra nelaimėlių ir, reiškia, depresuotų žmonių grupėje. Todėl nepamirškim, keičiasi sistema, bet sakau, bet čia ne apie mus. Paprasčiausiai sakom, kad tikrai atsakomybė kiekvieno yra, bet labai pritariu, kad tai neturim kabinti žmogui, reiškia, kaip Damoklo kardą. Taip, kad tavo atsakomybė ir tu, reiškia, nevykėlis. Ne, ne. Tam, kad jis būtų ir turėtų atsakomybę, reikia jam padėti. Padėti, kol jam yra 3, 5, 18 metų, po to jam mažai ir sunku padėti. Bet vis tiek pastovi reikia padėti, net ir 85 metų, jeigu jis tos motivacijos neturi ir turi depresinės nuostatas, kadangi jis netiki savimi, o netiki, kadangi niekas nepadėjo jam patikėti savimi, arba sužlugdė tikėjimą, kurį jis turėjo. Todėl vis tiek pagrindas yra aišku žmogaus atsakomybė, bet net kaip atsakomybė asmeninė, o mūsų bendra, ypač šeimos, švietimo sistemos atsakomybė, kad ta nuostata būtų, kad žmogus mokėtų ją pasinaudoti. Nu, bet sakau, čia kitas klausimas, gal kada nors grįšim. O mes baigiam to, mėly kolegos, kad tai, kad žmogus, kiekvienas esame atsakingi už savo gyvenimo kokybę, už gerovę, faktiškai tai nenuima atsakomybės nuo vyriausybės institucijų. Ir šitą pirmiausia norėjom parodyti, kad faktiškai skurstančių asmenų padėtis žymiai dalimi priklauso nuo institucijos, reiškia, nuo institucijų veiklos, nuo institucijų harmoningos veiklos, nuo bendradarbiavimo institucijų, kalbant ir sprendžiant, reiškia, atskirus socialinės paramos gavėjo problemas. Nu ir paskutinis punktas, kurį norėtum akcentuoti, kad kuo mažesnė šalyje yra skurdas ir socialinė atskirtis, tu efektyviau išnaudojamas pagrindinis kaip nors šalies turtas žmogiškasis kapitalas. Taip? Jeigu nėra skurstančių, nėra, reiškia, žmonių, kuriuos reikia išlaikyti, reiškia, visi dalyvauja turto kūrime. Tokiu būdu supraskite, grįžtam prie to, nuo ko pradėjom, faktiškai padedam savo, taip, mokėdami jiems, padedam savo, kadangi jie gali labiau prisidėti prie mūsų bendro turto kūrimo, atitinkamai, reiškia, tobulinti save ir tobulinti mūsų bendrą gyvenimo aplinką. Tai ką, dėkojimo dėmesį. Ačiū labai. Ačiū.